Lyderio kodas. Laidą pristato integruotos komunikacijos agentūra MediaGo. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai. Su jumis laida Lyderio kodas ir prie mikrofono aš, Ieva Abromavičienė. Na, o šiandien laidoje mes turime ypatingą ir labai įdomų svečią. Tai Fantazijos LT įkūrėja ir vadovo Povilą Klusaitį. Sveiki, Povilai. Sveiki, Ieva. Povilai, vos per pastaruosius metus jūsų prekė ženklas Fantazijos LT pardavė erotinių prekių daugiau nei 120 tūkstančių lietuvių. Sakykit, kaip pavyko nišinę idėją paversti tokiu sėkmingu verslu? Na, mūsų verslas priskiriamas prie nišinių, bet iš tiesų mūsų ta niša yra tokia platinė, nes jeigu pažiūrėtume, tai suaugusio žmogaus gyvenime seksas yra neatskiriama, jo gyvenimo dalis, bent jau daugelio iš mūsų. Ir mes veikiame va tokioje srityje, kur visiems tų prekių mūsų atrodo reikia, bet tu pačiu dėl visuomeninių nuostatų, dėl susikloščiusios kultūros, tai tos mūsų prekės yra priskiriamos nišai ir labai dar vis dar, ypač Lietuvoje, vis dar labai mažai žmonių drįsta pas mus apsilankyti ir pirkti, bet labai jau prieš daug metų mes savo įmonės viduje priėmėme tokią strategiją, kad mes būtent ir nenorime būti nišinės prekės. Mes norime būti tiesiog normalias prekes parduodant į įmonę ir visą tą žinutę tokią mes ne vien tik savo įmonės viduje turime, bet ir į viešumą stengiamės ją taip kažkaip transliuoti ir signalizuoti, kad tai nėra kažkokios prekės, kurios skirtos išskirtiniams žmonėms su išskirtiniais poreikiais, bet na, tai yra tiesiog įprasto gyvenimo įprasta dalis. Mhm. O grįžtant į jūsų verslo pradžią, tai jūs verslą pradėjot, kai dar elektroninė prekyba dar net nebuvo įsivažiavus ir apskritai labai naudotina. Ir esu perskaičiusi, kad jūs savo pirmą prekių paletę užsisakėte į tuo metu jūsų naumojamą butą, kur aprašinėdavote produktus, fotografuodavote ir ruošėte siuntas. Kaip tikras Steve'as Jobs'as, ar ne? Tai gal papasakosite, su kokiais iššūkiais tuo metu susidūrėte, nes tikiu, kad buvo tikrai sunku. Taip, tai pirmasis didžiausias iššūkis buvo tą prekių paletę užsinešti ketvirtą aukštą, nes aš tokioje palėpėje gyvenau ir visą tai reikėjo susinešioti. Ir iš tiesų mes kaip startavome, tai buvo prieš 15 metų, tikrai pakankamai senai. Ir tuo metu elektroninė prekyba Lietuvoje dar tik žengė pirmuosius žingsnius. Tai kad suprasti, kokios buvo problemos, tai tuo metu netgi susirasti patikimą siuntų vežėją arba surinkimo už siuntų pristatymą, už surinkimo už siuntų pardavimą paslaugos buvo tokios, na, ne taip lengvai prieinamos ir tuo pačiu labai dar daug žmonių nežino, kas tai yra elektroninė prekyba, tai tarkim, daug apsilankydavo mūsų svetainėje, bet pati prekės konversija, pirkimo konversija būdavo pakankamai maža, nes, na, žmonės buvo tiesiog nepripratę pirkti ir ką mes padarėme iš tiesų kitaip, negu kur daro daugelis verslų ir kur galėtume perskaityti vadovėliuose verslo, tai na, mes nėrėme į tokią nišą, apie kurią mes nieko nežinojome. O dažniausiai visokie verslo mokytojai sako, kad na, išsirink nišą, kuri tau patinka, kurią tu išmanai ir va būtent joje darbuokis. Tai mes, kai pradėjome šį verslą, na, buvome visiškai diletantai apie šią prekių kategoriją, nieko nežinojome. Tiesiog buvo įžvalga, kad tai tobulos prekės internetui ir per 15 metų sužinojome šį bytą. O tai kam gimė mintis, kad vis dėlto pardavinėkime erotinės prekes tuo metu. Jums? Tai tuos nuopelnus gal ir nelabai gražu prisimti, bet taip, mintis buvo gimė man, aš tuo metu dirbau marketingė, dirbau su reklama ir kažkaip jaučiau, kad ta elektroninė komercija ateina po truputėlį į Lietuvą ir pagal kokios prekes būtų tinkamos pardavinėti internetu, nes jei pardavinėjai kokius drabužius, tai ten su dydžiais problemos, pardavinėjai kažkas su maistu, tai susigadina, sugenda, po kol nusinti, o mūsų prekes yra tobulos internetu dėl to, kad na, žmonėms labai norisi jas nusipirkti slaptai, kad niekas apie tai nesužinotų. Tai šitą įžvalgą praėjo 15 metų, bet va dabar pažiūrėjus taip atgal retrospektyviai tikrai pasiteisino. Paklausiu atvirai, kiek kitaip šiandien kurtumėte verslą, ar yra dalykų, kurių nekartotumėte? Aš šiaip žmogus esu, kuris visada gyvenime žiūri tik į priekį, tai kažkaip tikiu, kad tai, ką darai praeityje, tai vis tiek tu dėjai maksimalias pastangas, kad padarytum teisingiausius sprendimus, kurie tuo metu atrodė, tai nieko aš nekeičiau, visada kažkaip galvoju, ką ateityje galiu pakeisti. Jeigu tiesiog būtume nuėję į visiškai kitą nišą verslo, tai įdomu, kaip būtų pasisekę, jeigu būtume nėrę pardavinėti kokius nors ar kurti kokius nors virtualius produktus, nes na, su tais virtualiais produktais yra žymiai lengviau plėstis į užsienio rinkas, negu kad pardavinėjant fizinės prekes. Tai va, aš nebent tokį norėčiau, jeigu turėčiau stebuklingą burtų lazdelę, pasižiūrėti, kaip ten būtų su tais virtualiais produktais. Mhm.
Dar žiūrint vat iš tos pusės, kad iš tikrųjų sėkmingo verslo turbūt nei vienas nesukurtume be partnerių ir komandos narių. Kaip jūs atsirinkote žmonės, kaip juos prisitraukėte, kiek, su kiek žmonių šalia savęs startavote ir kiek šiandien turite šalia savęs jau komandos narių? Mhm. Tai mes startavome verslą su mano verslo partneriu Donatu, mes dvie klasiokai buvome, nu, likome klasiokai, galima sakyti, ir iki šiol abudu versle esame, labai gerai sutariam ir irgi čia toks ganėtinai prieš verslo vadovėlius einantis mūsų darbo modelis, nes daug kas sako, kad dalintis verslą 50 ant 50, na, yra sudėtinga, nes kai susipyksti, tada niekaip neatsidalini, bet mums kažkaip irgi visa tai puikiai pasiteisino. Tai startavome versle dviese, kai pradėjome dirbti, tai dar tuo pačiu metu ir turėjome kitus darbus, nes na, nežinome, kaip tas mūsų verslas išsivystys ir šiuo metu mūsų įmonėje dirba apie 35 žmonės, kuo labai džiaugiuosi, kad tikrai yra nemažai žmonių, kurie dirba daug metų pas mus ir mes turbūt kaip ir daugelis verslų labai vertiname tos žmonės, kurie yra lojalūs, darbuosi ilgai ir ne vien tik tais apie darbuotojus aš čia turiu omenyje, bet visi mūsų verslo partneriai, ten agentūros, su kuriomis dirbame, nuomonės formuotojai, su kuriais dirbame, tai mes kažkaip stengiamės vystyti tas tokias ilgalaikės draugys, nes kažkaip iš tų ilgalaikių draugyšių visai kitokie rezultatai ateina. Mm. O pagal kokius kriterijus atsirenka žmonės į savo komandą? Turite apsibrėžęs, kas jums svarbiausia, ką žmogus turi turėti, kokias savybės ir kas jums yra red flagas, ko niekada netoleruojate? Mm. Tai iš tiesų, pačioje pradžioje mūsų verslo žmonės mes atsirinkdome tiesiog pagal tai, kad kažkas pas mus ateitų dirbti, nes na... Apskritai taip džiaugdavo, mes galėjom ant rankų panešioti, kad tik dirbtų pas mus, nes kai mes startavome, na, mūsų ta niša buvo tokia apipinta gandais, gandeliais ir tikrai ne iš gerosios pusės. Tai per šiuos 15 metų aš tikiu, kad mums pavyko šiek tiek visuomenės akise pataisyti mūsų verslo visą įvaizdį ir šiuo metu tikrai žymiai lengviau to žmonės susirasti ir galiu pasidžiaugti, kad kuo toliau, tuo mažiau mes žmonių pasandome, dėdami kokius nors skelbimus, žymiai daugiau atsiranda žmonių, kurie, na, tiesiog nori dirbti, yra, tarkim, žmonės, kurie domisi ta visa seksualinė sveikata ir jie nori dirbti mūsų parduotuvėse, pavyzdžiui, nenori dirbti batų parduotuvėje, nenori kažkokių karoliukų pardavinėti, bet nori į mūsų parduotuvėse eiti. Tai tas noras toks darbuotis man yra pirmas kriterijus, nes tikiu, kad noras ir entuziazmas yra svarbiausias dalykas, o tie visi praktiniai dalykai, teoriniai dalykai yra išmokstami, tai žymiai svarbiau, kokias na, žmogus vidinės motivacijas turi pas tave darbuojantis. O kas jums pačiam padeda siekti tikslų? Kokie dalykai, kokios vidinės savybės, kaip jaučiat, kas jums padeda judėti į priekį? Mhm. Labai senai Kaune buvo tokios reklamos atsiradę, kur gandriukas buvo prarijęs varlę ir ta varlė jam už kaklą užgriebus ir ten buvo parašyta kaunieti niekad nepasiduok. Ta reklama man iki šiol yra įstrigusi galvą ir aš kažkaip pagalvoju apie ją, kad mano kažkoks irgi labai panašus gyvenimo moto, kad niekad nepasiduodi, nes, na, dirbant mūsų nišoje tikrai tų iššūkių ir problemų iškyla, bet mes kažkaip taip pasipurtome ir niekad nepasiduodame ir, na, vystyti kažką, tobulėti, tai svarbiausias dalykas, ko reikia, tai reikia padaryti veiksmą. O veiksmas padaromas, kai tu esi pozityviai nusiteikęs, nes jeigu tu pozityviai nusiteikęs, turi optimizmą, tai na, tu negalvoji, kad tau kažkas blogo nutiks ir tu darai veiksmą. Tai man tas optimizmas irgi yra tokia varomoji jėga, kuri padeda judėti į priekį. Turbūt galima sakyti, kad jūsų moto yra niekada nepasiduoti ir visada žiūrėti viską pozityviai. Maksimaliai pozityviai, man kiekviena diena fantastiška. Iš tikrųjų, turbūt kaip ir kiekvienas vadovas neišvengia streso ir įtampos, kas tikrai yra labai normalu. Kaip pailsite ir susidorojate su stresu, ar turite kažkokių formulių savo, kas jums padeda to išvengti arba tą bent jau sumažinti? Tai pas mane darbo ir tas poilsio balansas, na, yra toks, sakyčiau, ne kiekvienam galbūt priimtinas, nes aš nesu tas vadovas, kuris galėtų, tarkim, trim savaitėm išvažiuoti į Balį, išjungti kompiuterį ir visiškai nebesidomėti, kas vyksta su tavo verslu, nes man atrodo, man po tų trijų savaičių tikrai būtų daug streso ir įtampos, kas ten nutiko, tai man žymiai yra paprasčiau visą laiką palaikyti tą savo verslo pulsą. Man nėra sunku pasidarbuoti vakarais arba nėra sunku išvykus savaitį atostogų 20 minučių atsidaryti kompiuterį ir atrašyti laiškus. Tai čia turbūt atsitinka puikiai posakį, susirask mylimą darbą ir nedirbsi visą gyvenimą. Tai aš šitoje vietoje tikrai nesijaučiu kažkaip persidirbantis, kai darai tai, kas tave veža ir na, kame matai prasme. O kalbant apie stresą, tai
Šiaip gyvenime vengiu tokių stresinių situacijų ir jeigu kartais būna pasirinkimas ar eiti į kažkokį labai didelį stresą ir na, ten iš to šiek tiek daugiau pelno turėti ar į tą stresą neiti, tai kažkaip visada pagalvoju ir apie savo sveikatą ir jeigu įmanoma, tai tą stresą per daug ir nelenti. Mhm. O kiek dienų daugiausiai esat buvęs out of office, netikrinęs elektroninio pašto? Aš manau, kad turbūt dvi kokias, sakyčiau, dvi tikrai, kokias. Tikrai nedaugiau, nu, dabar vis tiek ir telefone yra tas elektroninis paštas, tai kad neatsidarytum taip, tai sakau, man atrodo, būtų žymiai man daugiau įtampos, jeigu aš per ilgai būčiau out of office. Puikiai suprantu. Kaip šiaip jūs kaip įkūrėjas ir vadovas esate gerai matomas tiek žiniasklaidoje, tiek LinkedIn'e ir taip pat esate vienas turbūt populiariausių speakerių konferencijose. Tai sakykit, ar tą darėte tikslingai? Kaip atrandate tam laiko? Nes na, daugelis vadovų sako, kad aš net neturiu laiko pasirašyti LinkedIn'e posto, taip čia apie kokius pranešimus ir ten kitą komunikaciją dar kalbėti. Tai vat, papasakokit, kaip jums tas pavyksta? Aha, nu, su populiariausiu speakeriu, tai jau čia gal šiek tiek padidintai yra, bet iš tiesų paskutiniu metu esu gana pastebėjęs, kad nu, išaugęs kažkoks toks pasiūlymų skaičius, kurį gaunu ir iš tiesų ilgą laiką, tai aš laikiausi irgi ganėtinai taip, pavadinkime, šešėlėje, nejau to savo verslo priekį, nes tikėjau, kad na, pirmiausia, mūsų verslą pristato būtent mūsų produktai, mūsų pati elektroninė parduotuvė, o vis tiek, kadangi mes neprekiavime, neturime verslas verslai tokių santykių, nu, su plačiaja visuomenė komunikuojame, tai atrodo, kad to vadovo matyti visuomenėje ir nėra būtina. Bet kadangi vis tiek mūsų viena iš tokių misijų yra normalizuoti mūsų parduodamus produktus, tai čia turbūt prieš keletą metų pagalvojau, kad visgi reikėtų parodyti, kad ir už pačio Fantazijos LT projekto slepiasi na, pakankamai normalų žmonės ir nebėra jau čia ką slapstytis ir buvo toks ganėtinai pragmatiškas, tikslingas pasirinkimas, kad na, reikia pradėti komunikuoti į viešumą, nes jeigu tu pats nekalbė apie savo verslą, tai tada kiti žmonės kalbės apie to verslą ir nebūtinai tai, ką tu norėtum pasakyti apie jį. Tai žinoma, tikrai sutinku, kad tai atima energijos ir jeigu nori tai daryti kokybiškai, aš esu savo žmogus keliantis pakankamai aukštą standartą, tai tikrai niekad nenuinu į konferencijas nepasiruošęs ar neparašu kokio nors įrašo tiesiog ten prisėdęs per 3 minutes, tai tam reikia skirti energijos ir jėgų, bet tuo pačiu gauni ir tos grįžtamosios vertės. Tai jūsų nuomonė turbūt lyderis negali būti nematomų vadovas, ar ne? Aš manau, kad nėra vieno teisingo kelio šiam gyvenime ir tikrai yra žmonių, kurie ten būna tuose užkulisiuose, nelenda, valdo savo komandą, kuria genialias idėjas ir viskas jiems pavyksta. Bet tuo pačiu reikėtų suprasti, kad tas ėjimas į viešumą, tai na, yra dar vienas toks įrankis lyderiui, kuriuo jis gali daryti įtaką, kuriuo jis gali prisidėti tiek prie savo organizacijos sėkmės, tiek ir keisti na, procesus visuomenėje ar visuomenės kažkokį požiūrį. O dar labai noriu paklausti, ar prisidedat prie idėjų generavimo būtent Fantazijos LT kampanijoms, marketinginėms kampanijoms, nes jos būna pakankamai ryškios ir tikrai įsimenančios ir sulaukiančios įvairių nuomonių. Tai sakykit, kiek tame dalyvaujat? Tame dalyvauju maksimaliai. Iš tiesų, marketingas mano yra labai mėgstama sritis, tai tarptų visų savo verslo valdymo dalykų, kurie na, yra tokie rutininiai, sakyčiau, labai su dideliu džiaugsmu įsitraukia į mūsų marketingo reikalus ir tame stipriai dalyvauju. Tai sakykit, jau kokie dabar ateities planai Fantazijos LT? Kur planuoja taukti plėstis? Na, tai mes po truputėlį plečiamės į kitą šalis, o prieš 3 mėnesius atidarėme Latvijoje parduotuvę, tai bandome įtikinti Latvius, kad jie nenustotų žaisti, bet toje pačioje Lietuvoje mes vis tiek, kadangi bendraujame su visokiais partneriais iš kitų vakarų Europos šalių ir matome, kad mes dar nuo jų ganėtinai stipriai atsiliekame savo prekių kategorijoje, tai čia tikrai dar yra tų, na, pavadinkim, ne ar tuo dirvonų, kuriais mes turime užsiimti ir išlaisvinti mūsų visuomenę. Ačiū labai, Povilai, kad čia su mumis buvote laidoje ir pasidalinote. Nuo Žinių radijo klausytojai, ačiū Jums, kas klausėte. Su Jumis buvo laida Lyderio kodas ir už mikrofono aš, Ieva Abromavičienė. Iki kitų kartų. Lyderio kodas. Laidą pristato integruotos komunikacijos agentūra MediaGo.